gyvenimo namai tai yra skirti žmonėms su proto negalia ir asistentams, kurie gyvena kartu ir dalinasi gyvenimu su jais. Kuria namus, kurie būtų artimi šeimos aplinkai, kad kiekvienas žmogus su negalia ar be jos turėtų savo vietą, turėtų savo kambarį, turėtų savo namus, turėtų savo bendruomenę, šeimą, kurie galėtų pilnavertiškai jaustis, turėtų savo mėgstamą veiklą. Tai mūsų siekis yra kartu su žmogum su proto negalia, kad atskleisti jo dovanas ir jas panaudoti visuomenėje, kad ta visuomenė taptų žmogiškesnė. Tai iš Lietuvių katalikų religinės šalpos mes visada prašom tai papildomai veiklai stovykloms, poilsiui, advento vakarams, rekolekcijoms. Tai tokiai veiklai, arba, čia pasakyti, užklasiniai, ar tai papildomai veiklai reikia tos papildomos injekcijos, kad mes galėtume pilnai atlikti tą savo misiją ir galėtume kurti tai, ką mes norime sukurti, sakykime, taip su tais žmonėm kartu su negale ir su aplinkiniais, kurie mus supa. Kiekvienas žmogus yra vertingas, tai ar su negale, ar be jos, visi mes esam žmonės ir kiekvienas esame pašaukti su savo misija šitam gyvenimui.